didn't mean to end his life. I know it wasn't right. I can't even sleep and I can't get it out my mind. I need to get out of sight before I end up behind. Boys, what started out as a simple altercation turned into a real sticky situation. Me just thinking about the time that I'm facing makes me wanna cry. 'Cause I didn't mean to hurt him. Could've been somebody's son. And I know I took his heart when I put up with that gun. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Man down, man down, mama, mama, mama. I just shot a man down in Grand Central Station, in front of a big old crowd. Oh, why? Oh, man down in Grand Central Station. Kaip jaučiatės? Mažai atsilieka nusesti, sesi keturios kėdės buvo, kad viskas gerai. Oi, nu tai iš jau nepradėkime to. Kažką tokio ir įsivaizdavau. Eik, kažką gerą. Čia yra vienas iš to atveju, kai aš net džiaugiuosi, kad iš pradžių balso girdėjau, nes po vieną gerą dalyką vienu metu, nes... Toks vienas ant kito kaip plyta eikti savo. Statė tokį imperiją. Neda Lipčiūtė. Neda? Neda. Neda, aha. Neda, labas. Labas. Gerą matytą. Labai, labai, labai smagu, kad stilius atspindi tavo kažkokią poziciją, nežinau, arba tiesiog tau tiesi vat, laisvai, gerai. Jo, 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 man žiūrėjau ypatingas street stilas, tai bandžiau, žinai, su tokį stiliu ir varyt. Jo, jau viskas, charakteris yra. Labai patinki, tikrai. Manau, kad tu puoši su tuo, kas tu esi, labai puoši Lietuvos balsą ir tu esi tikrai unikali mergina, taip kad labai džiaugiuosi, kad tu atėjai. Ačiū, labai ačiū. Donatas, priimk Donatą. Tu esi vienas iš tų dalyvių, kur jeigu ateitumėm mano komandą, aš turėčiau, nežinau, nemigos naktis ir visokis galvosukis, kurios turėčiau išsiaiškinti kartu su tavimi, nes aš matau, kad tu žinai, ką tu nori dainuoti, žinai savo stilių, žinai, gal net ir, žinai, save atradusiesi, tai čia yra labai labai geras pliusas, kurį tu turi ir tas dainas, man atrodo, nesunku bus tau surasti, nes tu turi savyje kažką, kažkokį tokį šarmą, tu man esi visiškai iš pirmo žvilgsnio mano simpatija. Nu, tai dabar man atrodo, kaip reikės ilgiau pasilikti dabar čia. Nu, išsiaiškinti kartu. Nieko, mes jau pasiruoši iš tikrųjų, mokyklas visi žino, kad čia sako, wow, savo karjeros sieki, tai kodėlgi ne, eini tuo, nori būti aktorė. Labai. Tai čia toks sako man į portfolio, nepamaišys. Winner of Voice Lithuania. No. Ko tu nori? Kaip suprasti iš viso? Iš esmės, ko tu nori? Nori būti laiminga, nori, kad visi žinotų mano vardą. Va, jo. Aš noriu, kad visi žinotų mano vardą, kad nieks nepamirštum Neda Lipčiūtė, žinai. Visi išgirdot? Neda Lipčiūtė? Neda Lipčiūtė! Neda. Lietuva išgirdo, jau liko likęs pasaulis. Tai, jau pakeliui. Tu pasirinkai muziką, tu pasirinkai ateiti Lietuvos balsą. Man labai džiugu, kad aš galėjau tave išgirst. Noras, kad tave visi žinotų, kad žinotų tavo vardą. Ir tai, kad tu tai pasirinkai ir nori daryti per muziką, yra visiškai nerealus ir sveikintinas. Ko, manau, mes čia sėdim, ko mes, kodėl muziką darom, vis tiek iš noro būt išgirstam. Sakys Donatas, tam tikrai. Aš buvau užtikrintas, kad tu gali tai padaryti. This is my daughter, I know. We'll see, you wanna bet? Yra tokie dainininkai, kurie, atrodo, yra gimsta kartą per 100 metų. Ir dažniausiai jie būna jau jauni,
labai labai geri ir atrodo, kad tai yra labai senos sielos žmonės ir tas ypač per balsą girdisi, tai man kažkas labai labai panašaus yra į tai pas tave ir kai atsisakau ir matau tave ir tą šypseną tavo ir visiškai aišku, tu pati žinai, kas tu tokia esi ir ką tu nori pasakyti ir tu žinai, kad tu esi Neda Lipčiūtė ir nori, kad visi žinotų, kad tu esi Neda Lipčiūtė. Tai yra labai labai stipru ir aš džiaugiuosi, kad Lietuvos balsas yra ta scena, kur ateina tokie žmonės. Tu esi unikali, tu turi savo stilių, pagarba tau absoliučiai. Aš norėčiau būti paspaudus irgi. Neda, iš kur tu esi, man dar įdomu? Aš iš Londono, Londone gimiau, bet aišku, mama ir tėtis tai lietuviai. Tai... Ir jūs ten gyvenot ir dabar čia grįžot? Ar... Aha, jo, jo. Nu, aš, čia turiu, ten... aš turiu labai geros patirties su žmonėm grįžusiais iš Londono. Jo. Aha. Gerai. Aš gyvenau Londone. Simonas? Ai, Simon, nu, tai, bet tai ai, yra... Simon Cowell? Simon Mac. Ai. Čia apie praeito Simono dalyvimo dalyje. Jo, jis irgi grįžo į Lietuvą. Bet jeigu būtum pasakęs, kad su Kelu, tave tikrai pasirinktų. Jo. Bet ne ta klausimas, o Lietuva, Lietuvos balsas sugrįžai specialiai? Ar čia tos aplinkybės lėmė, kad tu dabar esi Lietuvoje ir sugalvoji ateiti? Štai, tai aš buvau Lietuvoje ir Lina irgi mano sesenai buvo praeitais metais Lietuvos balse. Aha. Ir aš pamačiau, kaip jai patiko būti ant scenos ir jai tai buvo linksma, tai aš tokia, aš ir norėjau, žinai, pabandyti. Taip, taip. Tai aš, jo, keliau, žinai, į Lietuvą, man nori pasistengti, žinai, kad irgi tokia linksma būtum. Tu tikrai šaunuolė. Neda, tu čia labai, labai gerai. Aš manau, kad laikas, Neda, ar tu pasiruošęs pasirinkti, pas kurį mokytoją? O, Jėzus, gerai. O, žiūrį, sunku, gerai, pa. Neda. Labai lengva. Jo laikas pasirinkti. Labai sunku. Neda, tai labai, labai, labai. Aš turėsiu pasirinkti Donatą. Čia prašau. Ačiū labai. Aš galiu pakelti akių praradį. Nieko nenoriu sakyti, aš galvojau sėkmė nusisuks nuo manęs ir tu nueisi kažkur kitur, paklysi, bet tu esi čia namuose. Aš tave taip sveikinu. Atvykus Lietuvos balso visą šeimą, taip kad tu džiaugiuosi būdama mano komanda. Ačiū labai. Neda, bet aš norėčiau su tavim bendrauti ir draugauti irgi gerai. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir naujausius Lietuvos balso dalyvių pasirodymus pamatyk pirmas.